Pokalbis su dienos svečiu. Taip, grįžtame į eterį ir pratęsime pokalbį su klubo Top Mel prezidente Daiga Talentienė. Sveiki dar kartelį. Nu, sveiki dar kartelį ir norėtumėm pratęsti pokalbį ir labiau sužinoti, nes klubas Top Mel organizuoja tarptautinę kačių parodą Šiauliuose. Kada ir kur vyks ši paroda? Gal priminkime klausytojim. Taip, šiuo metu lapkričio 26-27 dienomis, tai bus šeštadienis, sekmadienis, prekybos centre Bruklinas organizuojama tarptautinė kačių paroda. Taip, ar tai pirmoji jūsų organizuojama paroda? Tai jau antra klubo tokia organizuojama tarptautinė kačių paroda. Pirmoji vyko šiais metais rugsėjo mėnesį Panevėžyje. Na, Vilniuje parodos organizuojamos pakankamai dažnai, norisi pradžiuginti ir kitus miestus. Aišku, o kokių veislių kates galės pamatyti parodos lankytojai? Gal galite išskirti kokias veislės kačių? Iš tiesų, tarptautinės parodos tai puikiai vieta ne tik pasigrožėti įvairių veislių katėmis, ne tik iš Lietuvos, bet ir iš užsienio. Bet taip pat ir pabendrauti su veisėjais, sužinoti veislių ypatybės, bruožus, auginimo ir priežiūros subtilybės. Be to galima išsirinkti ir nusipirkti parduodamą kačiuką. Klubo tokia parodoje Bruklinė bus galima pamatyti didžiausias naminės kates Meino meškėnus, išskirtinės išvaizdos škotų nulepausius, plikuosius grožius Kanados bei Donos sfinksus, pūkuotus paustanosiukus persus ir egzotus, išskirtinio rašto ir elegancijos kates bengalus, britų trumpaplaukas, grasingosius orientalus bei kitų veislių kates. Tikrai maloniai visų laukime. Oho, kiek daug veislių kačių jūs išvardinote. Ir Meino meškėnas, gal galite truputį apie jį klausytojam papasakoti? Meino meškėnų katės yra didžiausios naminės katės auginamos įvairiausiose šalyse. Iš tiesų labai yra pamėgta veislė. Dėl jų būdo, charakterio, prieraišumo, nepaisant to, kad jos yra labai didelės, jos yra tikrai nuostabaus charakterio ir žmonės labai mielai jas renkasi ir augina. Man teko matyti tikrai įspūdingos katės, gražios katės. Galbūt papasakokite trumpai, ką parodos metu dar matys lankytojai. Gal bus kažkokių konkursų? Taip, žinoma. Parodos metu žiūrovai galės pamatyti persų ir egzotų veislių kačių šou bei Kanados sfinksų šou. Teisėjai iš užsienio veislių šou metu rinks geriausią kačiuką, geriausią saugusią katę, katiną ir žinoma geriausią veislės atstovą. Bruklino lankytojai ir parodos žiūrovai taip pat turės galimybę išrinkti žiūrovų simpatiją. Jiems labiausiai patikusią katę. Visiems, žinoma, tai labai malonus įvertinimas. Na, tikrai įdomu bus pasižiūrėti. O kodėl ši paroda tokia svarbi kačių veisėjams? Iš tiesų, kačių parodos yra labai svarbios kiekvienam veisėjui. Parodose teisėjauja iš įvairių pasaulio šalių teisėjai, kurių užduotis įvertinti tiek katės išvaizdą, tiek būdą, ar atitinka katė veislį keliamus reikalavimus. Veisėjams šie įvertinimai yra svarbus, nes tik atitinkančios veislių keliamus reikalavimus katės gali būti naudojamos veisime ir susilaukti palikuonių. Parodose teisėjus katėms suteikia įvertinimus, o jų pagrindu klubai išduoda titulus patvirtinančius sertifikatus. Išduoda sertifikatus, kad patvirtinančius veislę, taip. Aš kiek žinau, šunų parodose šunys atlieka tam tikras užduotis, kurias vertina teisėjai. Man labai įdomu, kaip teisėjai vertina kates parodoje, ar reikia joms atlikti kokias nors užduotis. Priešingai nuo šunų parodų, katėms nereikia atlikti jokių užduočių ar paklusti komandoms. Teisėjas apžiūri jos išvaizdą. Tiesa, katės būdas ir temperamentas yra nemažiau svarbus nei jos eksterjeras. Nes agresyvę katę teisėjas turi teisę nediskvalifikuoti ir nesuteikti ją įvertinimo. Todėl svarbu ir išvaizda, ir jos charakteris. Net ir būna tokių kačių? Tokių piktų? Pasitaiko. Aišku, kokios kačių rūšis populiariausios? Kokias mėgsta laikyti galbūt gyventojai? Gal jūs žinote tokią informaciją?
Taip, žmonės renkasi labai skirtingas kačių veislės. Vieniems patinka mažas, kitiems didelės, vieniems labai judrus, o kitiems ramios. Vieniems plikos, kitiems pūkuotos, atitinkamai renkasi veislės. Vis dar tikrai labai populiarūs mėno meškėnai jau minėti, sparčiai populiarėjo škotų nuliapausiai ir stačiausiai. Kartais žmonės ieško išskirtinių ar net egzotinių veislių kačių, tokių kaip regdolai, bengalijos katės. Vat būtent parodoje ir bus galima pamatyti tas visas veislės ir žmonės galbūt galės sužinoti apie jas ir galbūt išsirinks, kaip jūs ir minėjote. Žinoma, taip. Na ir jūsų kokie klubo ateities planai? Gal viziją kažkokią turite? Taip, ir toliau organizuosime tarptautinės kačių parodas, organizuosime seminarus veisėjams. Savo pavyzdžių ir švietėjišką veiklą skatinsime atsakingai rinktis augintinį ir jį prižiūrėti. Mes nesiekėme būti didžiausių kačių augintojų klubų Lietuvoje, mes siekėme būti patraukliausių. Ir dedame visas pastangas, kad paslaugos būtų suteiktos greitai ir kokybiškai, bet tom mielai susirenkama aptarti darbus ir planus neformalioje aplinkoje, o gamtoje, pavyzdžiui, išsikėpam šušlik, kurie niekaip negalim įsiskirstyti, nes tikrai labai smagu, kai tavęs supa pozityviai nusiteikia bendraminčiai. O mums svarbu, kad žmonės džiaugtųsi ir didžiuotųsi būdami klubo tapnau nariais. Ir toks tradicinis klausimas, ko norėtumėte palinkėti mūsų RS2 klausytojams? Malonių įspūdžių parodoje lapkričio 26-27 dienomis Brooklyne ir jei planuojate įsigyti augintinį, rinkitės jį atsakingai, nes jis taps jūsų šeimos narių ilgiems metams. Labai ačiū Jums už pokalbį. Primenu klausytojams, kad kalbėjome su klubo Top Meow prezidente Daiga Talentinė. Ir aš Jums norėčiau palinkėti taip pat sėkmės, gražių įspūdžių ir ypač kantrybės auginant šiuos puikius gyvūnus katinas. Ačiū Jums.